meilės galiu duot mašinai. Užtenka. Jo, tai šiaip šitas purvas buvo kur kas stipresnis, negu aš su baltu ekstreilu pravažinėjau kiek 1.5 mėnesio. Ir tas buvo mažiau užsinešęs, tiesiog tas raudonas dulkės labai tiek užnešė, kad nesimatė logotipų. Nu tai gerai, galvoju, paplausiu vien dėl logotipų. Nu viskas, dabar puikiai matosi, aišku, čia dar purvo tai ant mašinos bėlė kiek, bet viskas matosi. Galo neploviau, nėra logotipų, nereikia ir plauti. Dabar turėtų būti garsas neblogas, nežinau kaip dėl šeikinimo, nes aš grįžtu į Fuji XT3. Jo, tai... Pačiai, reikia atsargiai. Čia yra mano Fuji XS10, su kuriuo beveik viską ir nufilmavau šioje kelionėje, bet išsimalė mano jungtis džeko mikrofono ir todėl neveikia mikrofonas. O dabar pasijungiau XT3, įsikišau mikrofoną, bet ir tai jisai dabar, kai aš pasižiūrėjau, jisai palūžo vėl šitas naujas. Turbūt po kopimo į Azulą, nes aš ten keletą kartų slydau, o mano kamera tai buvo kupriniai. Tai matomai palūžo ir mikrofonas, tai laimė, kad ne objektyvas ar ne fotoaparatas. Tai... Bet įkišus į XT3 atrodo veikia mikrofonas, kaip ir viskas ok. XT3, kuom skiriasi nuo XS10, turbūt, kad dydžiu. Dydis tai tikrai. Šitas yra didesnis, tai toksai biški minusiukas. Ir gal fokusas man labiau patinka XS10. Iš kitos pusės šitas fotikas turi kur kas daugiau funkcijų ir šiaip toksai daugiau multi-function aparatas. Ir šitame fotike nėra IBIS, tai vadinasi, vaizdas turėtų būti mažiau stabilus, tai stengsiuos kiek įmanoma stabiliau filmuoti. Ir matysim, kaip čia seksis. Tai viskas, palieku ežeriuką, palieku pakrantę, vaizdas super, nakvynė taip pat super, laikas važiuoti. Bet dar prieš važiuojant noriu pasilabinti su žirgeliais. Bėga. Ko jūs bėgat? O, ten visai mažylis. Visi bėga nuo manęs. Nu gerai. Nelaukiamas aš. Ok. Bet tas vaizdas. Žirgai, būm ir kalnai. Pasaka. Avenida Circunvalación Norte. No, reik pasinaudot kopėt paslaugom. Pasimsiu padogėlį jaučiu įsimesti skrandį. Biškį nuvažiavau, bet dar liko apie 300 km. Gal mažiau.
Nu va, du egzemplioriai. Tuo išausim. Nu ką, mašinytė švaresnė. Tai va, tik ką dar sukontaktavau su Skogran, savo bičiuliais. Jau pasidalinau per Instagramą, bet noriu pasidalinti ir čionais YouTube'u su jumis. Tai pas juos jau darbymetis prasideda ir Skogran sodina, kaip jau esu minėjęs, medžius visoje Europoje. Tai kas ieško sezoninio darbo, pridėsiu jų nuorodą anketai užpildyti kaip atrankai ir galit turėti visai gerai apmokamą sezoninį darbą šiai vasarėlį, gal net ir ilgiau. Kas nori pastaupyti pinigėlių, tai turėkit mintį, kad Skogran dabar šiuo metu kaip tik ieško potencialių darbuotojų. Ir sako, jeigu galiau ir pasidalink, mums tikrai praverstų. Gerai, sakau, no problemo. Plius ne tik, kad šiaip užsidirbsit pinigų, bet ir sodinsit medžius, tai žalinsit mūsų aplinką, tai tas visai smagu. Tai va, kas norėsit, būtinai užsukit į anketos nuorodą. Ten rasite visą informaciją apie darbo pobūdį ir panašiai, bet pagrindė tai yra augaliukų medelių sodinimas Europai. Tai ypatingai gal kas nukentėjo arba buvo sunkus laikotarpis per COVID-ą, tai va čia manau puikiai galimybė truputį finansiškai atsitiesti su Skogra. Nu ką, atvažiavau iki Čilen miesto, dabar kaip ir čionai susižymėjau Europcaro servisą ofisą. Tai žiūrėsim, Europcaras parašė man į WhatsApp'o, kad tiesiog turėtų apkeisti ratą ir tiek. Matysim, kaip bus. Kaip ir čia. Europcar. Your destination is on the left. Taip. Nu ką, vėl grįžau į penktą kelią. Na jau, su Google Translatorį dar išverčiau. Ką nori jiems pasakyti, sako, mes tavo mašinai neturim pakaitinio rato. O ten vietoj kaip ir niekas irgi neremontuos, tai sako, tęsk toliau kelionę, jeigu vėl nuleistau padangą, tai skambink tuo pagalbos numeriu ir tralas atvažiuos ir tave paims. Tai taip keistoka, toksai kaip ir nemažas jų ofisas, ten tas servisas, ten visas angaras, bet ten visur pick-upai vėl pas juos ir neturi turbūt X-Trail'am ratų ir viskas. Tai toliau tiesiu ir kelionę. Reikės kažkur kokiam miestelį turbūt vis tiek staptelti, kad tada tą senąją padangą sulopytų ir viskas. Arba paprašyt, kad pakeistų pačią padangą į kokią, nu, dėvietą. Nenoriu aš mokėti pinigų, kur man nereikia mokėti čia. Europcaras plus į pilną draudimą tikrai eina padangų pakeitimas tokiose situacijose. Tai nebent pačiam va, kokią paprašyt, kad jį seną dėvietą kokią padangėlę pakeistų dėl viso pikto ir viskas ir turėsiu tą ratuką. Na bet dabar važiuojam link Antuko ugnikalnio su keturiais ratais, bet atsarginiu. Nu, kadangi man davė automobilį su 9000 važiuota, tai dabar kirtau 10000 ir vėl užsidegė filtrų ir tepalų čekas, kad tipo reikia patikrinti ar pakeisti. Nenustebčiau, jis sakytų toliau tęs kelionę. Aš jau čia daug kilometrų neprisuksiu. Dar kokie, manau, porą tūkstančių ir viskas turbūt. Su manim tas pats vadybininkas iš Santiago dėl padangos, dėl rato.
sako, tai rytoj atvažiuok į Santiago ir taip mažiau negu pusdienį palik mašiną, duosim kitą tau mašiną ir tada sutvarkys mechanikas. Aš toks, what? Į Santiago, sakau, man iki Santiago 6 valandos kelio. Tai čia nieko tokio. Sakau, fuck you, aš rytoj kopiu į Antuko ugnikalnį. Sakau, ką, artimesnių miestų nėra. Sako, atsiųskit savo lokaciją. Atsiunčiu lokaciją. Paskui sako, pasakykit, kokie prie jūsų artimiausi miestai yra. Tai galvoju, what the fuck, kam jiem tada ta lokacija? Pasakiau, Čilien ir Los Angeles yra artimiausi miestai. Nu tai gerai, sako, rytoj tada susisieksim, pažiūrėsim, kur čia jums arčiau atvažiuot, kad sutvarkytų. Tai sakau, aš galiu ratą palikti, ar būtina automobilį palikti. Nu ten kažkoks tai pasimetęs. Jo, čia skubu aš į Santiago važiuoti. Tai žiūrėsim, sakau, man tinka ir ta situacija, kad paliekam ramybėj šitą dalyką ir ta prasme, man dar liko kokios 2 geros savaitės keliavimo ir viskas, sakau, atiduodu tą mašiną. Nu tai žodžius, ten toksai biški. Nori, kad pasivažinėčiau čia po 500-600 km į abi pusės. Taip pat pasakiau dėl filtrų, dėl šito čeko jam, tai kažkaip niekur nepasakys man. Nu ką, dar valandėlė ir būsiu prie ugnikalnio. Uhu. Čia miestas Antuko. Už miesto bus ir ugnikalnis. Iki ugnikalnio dar apie 30 km. Lemškių langas apsinešęs nuo musyčių, o valytuvai nenuvalo, reikės degaliniai staptalt. Kažką privažiavau, tipo į kairį autobusą, į dešinę lengvosios ir matau priekį šlubaumas. Tai čia tikėtina, kad be ryto niekas neįvyks, kažkaip nuojauta kužda. Jo, tarifas. Nu čia nais mokestis nacionaliniam parkui. Suaugęs 2000, tai čia apie 2,5 €. Primeskit net neįgaliesiems, nugrėžė neįgaliuosius, nu plembo, plembo. Pala, čia nais tipo nacionalinės, tai tipo vietiniam 2000, o kaip suprantu, ekstranjeros, tai čia tipo aš, turistas, 4000, nesvarbu. Jo, bet čia nuės nieko. Trobelė stovi. Galime eit pasižiūrėti, kas ten rašo. Ką čia rašo? Nu kada čia pradeda dirbti? Nu, nematau darbo valandų. Nu, tai bus kokios 7 ryto. O gal 9. Sunku pasakyti. Aišku, svarbiausia nacionaliniam parke tai prikabinti COVID-o skelbimą. Blemba, blemba. Tai ką, tai... Šiaip už... Nenorėjau dar rytoj kopti, norėjau dar biškį palsėti, plus atvažiuot, apsižiūrėt, kaip nuo pačios ugnikalnis atrodo. Tai panašu, kad taip ir įvyks, nes rytoj čia, kai yra atsidarys, ar 6, ar 7, ar 9 valandą, bet kuriuo atveju visą laiką bus per vėlų, nes aš norėčiau į Antuką pradėti kopti kokią 5 ryto, nes dienos trumpos, tai matau aš Antuką. Per kamerą bus per tamsiu. Panašu, kad reikia kažkur
stoti, ten mačiau dar vienas busikėlis, irgi stovi, matomai laukia rytojaus. Jo, čia daugiau nieko nelabai mes ką ir galim padaryti. Na štai, pasistačiau namus, viskas good, žvaigždėtas dangus, mėnuliukas, vana mašina stovi. Ką aš žinau, būtų išlindę pasilabinčių, bet nei lindo, nei ką, mačiau. Viduj dega šviesa, tai matomai irgi laukia, kada parkas atsidarys. Va, lemačkai, šiek tiek matosi kontūrai ugnikalnio antuko. Tai turėsim važiuoti dar šitą kryptimį. Dabar esame dar kol kas žemai apie... Kiek? Dabar esame 951 metras, tai neaukštai. Tai dabar mes čia ir turim davažiuoti iki Infisioski, nu žodžiu. Čia yra pradžia, tai pradžia bus apie 1,4, o viršūnė, žinais viršūnė, 2,979. Nu tai taip maždaug apie 1,5 km sukilimas, tai man nieko naujo. Šiaip standartiškai visi ugnikalniai, kiek man teko kopti, tai apie 1, vyroja tarp 1,4 ir 1,6. Kilometro sukilimas. Čia yra standartiškai taip, va, vienos dienos maršrutas. Na, o Azulas buvo truputį išskirtinis, 2,5 tūkstančio, tai truputį kita kategorija. Reiks tik oras pasižiūrėti, orų tai visai nesiekiau, nežiūrėjau, ką aš žinau, jau prisitaikau, ta prasme, einu per bet kokį. Laiko daug nėra, tai neturėtų gal kažkas būti tragiško. Pasižiūrėsiu, koks vėjas. Temperatūros net neseku. Temperatūra nesvarbu man. Man svarbiausia vėjas. Nes jisai duoda iš tiesų didžiausią diskomfortą. Šiandien vakarieniai lengvai kažkaip norisi to vaisiaus tokio. Va, konservukų. Paskanausim. Cukriuko energijos. Nes tų makaronų šiandien noriu biškį pristabdyti. O kažką tokio įdomesnio tave galvoju. Vaisiaus. Aišku, galėjau ir cielą vaisių nusipirkti, bet šties kanus. Jo, tai jau pasidariau visus skrynus iš Patreono, Paypalo, Revoluto ir Svedbanko. Visgi pastebėjau tendenciją, kad žmonėms labiausiai, gal patogiausiai yra viską daryti per Svedbanką. Gal, na, nežinau, bet per Svedbanką daugiausiai vyksta pavedimų. Ačiū jums. Ačiū. Silpniausiai gal juda Revoliutas. Nežinau, čia nuo mėnesio priklauso. Vieną mėnesį atrodo vienas tas geriau juda, kitas tas. Bet didžiausia tendencija visgi yra Svedbanko, pastebėjau. Tai va, rytoj reikės, kaip tik va, čia yra stalų. Reikės ant stalo viską gražiai. Ta prasme, ant stalo pasitiesiu Lietuvos trispalvę, surašysiu jūsų vardus. Eisim į mišką, surasim kokį kotą vėliavai. Žodžiu, rytoj pasiruošimas toks lengvas. Pratampysim kojytės. 9 ugnikalnis. Laukia dar 10, 11 ir 12. Jo, jeigu būčiau įkopęs į Ochos, tai būtų 13. Bet manau, mano asmeniniai statistikai visai neblogai bus ir 12. Jo. Na, jeigu pridėtume Agungą iš Balio salos, tai būtų 13. Jo. Viskas. Čia bambino.